Aš gal kažkokiu turiu, galima sakyti, keistą domėjimas ir pomėgį apskritai sienoms, valstybių sienoms. Aš, pavyzdžiui, keliaudamas esu pėsčiom, pavyzdžiui, perės valstybių sienas, kur gal visai nėra to poreikio. Tiesiog kažkoks įdomus konceptas atrodo, kur toks natūralus barjeras tarp dviejų tautų, dviejų žmonių, grupių, kaip jos galima pavadinti. O kartais jis yra labai, labai toks subjektyvus, na, susitartas ir pastatyta kažkokia riba. Aš Mantautas Šulskas, esu dabar sienos grupės vadovas šiuo metu. Pačiai iniciatyvai, pačiai žmonių grupė jau 3 metai, nes iniciatyva susibūrė 2021 metų rudenį. Tad jau 3 metus mes esam, galiu gal drąsiai teikti, vienintelę organizaciją padedantį žmonėm pasienyje, nepaisant jų teisinio statuso ir nepaisant jų imigracinio statuso Lietuvoje. Migrantai ieško naujų būdų, kaip išvengti sulaikymo neteisėtai kirtų sieną. Tie sprendimai, kuriuos mes priėmėm 21 metų vasarą, pirmiausia apgręžimas ir fizinio barjero statyba, užbaigiant ir sienos stebėjimo sistemas, buvo fundamentalūs. Šie žmonės, kurie atvyksta ar ne į Lietuvą neteisėtų būdu. Atvykimas į Lietuvos Respubliką turi būti teisėtas. Ženevos konvencija numato, kad neturi būti baudžiamas pabėgėlis už tai, kad jis ateina be dokumentų. Žmogaus teisų gynėjai sako, kad visa dabartinė migrantų atgrasymo sistema veikia netinkamai. Man atrodo, mes susitvarkėm su sienos apsauga tikrai labai gerai. Šiandien sienos turim žemėlapį iš tos mūsų bazės miške, kur jisai būdavo toks darbinis. Jis būdavo padėtas ant stalo ir mes žiūrėdavom, matydavom va šiandien žemėlapio tą uždraustą zoną, į kurią neturėtumėm važiuoti. O čia valstybės siena, čia turbūt 10 km ruožas. Ir tada matydavom, kai grupės mums rašydavo, kur jie yra, ar jie yra zona, ar jie yra už zonos ir tada tada galvodom, kaip jos pasiekti. Tai mūsų modelis buvo sulaukti skambučių ir tada važiuoti, išsiaiškinti, ko tom grupėm reikia ir nuvežti jom maisto, drabužius, vaistų. Ir tie skambučiai prasidėjo. Vienas pirmųjų skambučių buvo, kur mums nepavyko sutikti grupės, nes pasieniečiai tiesiog mūsų nepraleido, kai jau paaiškėjo, kad tikrai miške yra žmonių ir mes apie juos žinom, jie tiesiog neleido mums jų susitikti ir vėliau paaiškėjo, kad ta grupė buvo apgriežta ir mes iki galo nesužinojom, ar jiem buvo perduoti mūsų daiktai ar ne. Tai tapo tokio apsprendžiančių momentų, po kurio mes nusprendėm, kad mes neprivalom informuoti pasieniečių, kai mes keliaujam pas grupę. Juolab, kad įstatymuose nėra tokio reikalavimo. Tai pats pirmasis susitikimas buvo su 11 žmonių grupe, tai dar buvo ne taip šalta, lapkritis, bet jis buvo vienas iš tokių ryškiausiai įsiminusių, nes pats pirmas, kur mes, kol nepamatai, tol netai, kad ten yra tų žmonių. Vaikščiom mišku, ieškojom pagal GPS tos lokacijos ir radom 11 žmonių, labai, sakyčiau, kokybiškai pasislėpusių po tokio po eglėm tokiam, kad mes labai net prie jų nematėm. Bet kaip matėm, pakalbėjom, jie atsigėrė arbatos kavos ir tam mes juos palikom. Labai sunku buvo ir taip kažkaip atrodė nenormalu, nes mes aplankėm tos žmonės vis tiek šalta ir mes juos palikom nakvot nakčiai. Jie žinojo, kad jie laukia kažkokio savo
vairuotojo, bet jis atvažiuos galbūt tik ryte ir mes ten davėm jiem minimalią paramą ir grįžom namo ir tada labai, ne namo, bet mes tokią bazę turėjom irgi už Vilniaus, kur toks bendrabutis ir ten pilna vietos, ten tuščios lovos ir buvo kaip keista, kad tie žmonės negali čia pernakvot, va čia yra vietos, čia šilta, o ten miške jie nakvos šią naktį. Tai, taip, tai buvo sunku užmigti, po to galvojau apie juos ir paradoksas tas, kad, na gal pakalbėjau po to su kitais sienos grupės žmonėm, kurie, tarkim, yra socialiniai darbuotojai, galbūt medikai patiria tą patį, kad tai yra, reikia išmokti atsiriboti, ar ne, tai toks kaip socialinio darbo atvejis, atvejo vadyba, kad tu padėjai ko galėjai, tavo misija yra padėti tik tiek, mes negalim padėti daugiau, mes jų negalim vežtis pas save į bendrabutį, nes tai jau būtų nusikalstama, tas ribas žinom ir viskas, ir dėl to žinom tik tai, kuo mes maksimum jiems galim padėti, mes galim, vat, padėjom jiems su drabužiu, vis gali gailėtis, kad per mažai nuvežiai drabužių, bet ten tada atsiranda praktiniai dalykai, kiek tu gali panešti, ar tu nori pas juos du kartus per dieną važinėti, panašiai. Tai turbūt ne, tai padarai ką galėjai ir viskas, ir tada reikia tą atvejį paleisti. Nes jo, nes sakyti, kad pamirštų atvejus, tai nebūtų pilnai tiesa, nes su kai kuriais žmonėm palaikau ryšį iki šiol iš tų, kuriuos sutikau miške ir buvo tų atvejų, kurių nepaleidau ir ten atsiranda tas dalykas, kad atrodo dabar retrospektyviai žiūrint, kad elgiausi ar mes elgiamės labai neprofesionaliai, ta prasme, kad pavyzdžiui sutikęs vieną grupę miške, nežinodamas nieko, kas jiems bus, pažadėjau, kad jiems bus viskas gerai, kad jų nebevgaši Baltarusiją. Tai medikai be sienų vėliau mums padarė tokius pirmosios psichologinės pagalbos migruojantiems žmonėms mokymus, kur sakė, kad negalima žadėti to, ko nežinai, negalima žadėti neįmanomų dalykų, nes ten gali jiems prikurti kažkokių iliuzijų, kas gali baigtis labai blogai. Neatmetu, kad kažkuris iš mano sutiktų žmonių mirė paskui. Ta prasme, nežinau, tikiuosi, kad ne, bet tai nėra neįmanoma, nes yra mirusių žmonių. Jeigu jie būtų apie mus žinoję, tie mirė, pavyzdžiui, žmonės, tai gal jie nebūtų mirę, gal mes juos būtumėm išgelbėję, bet iš tų, kuriem mes padėjom, jie labai tikėtina, kad vis tiek dar buvo kažkiek kartų apgrėžti po to ir kas nutiko su jais, mes irgi nežinom. Aš vidurinėj mokykloje stovyklaudavau su žygeiviais, tai man kažkaip tai tokia turistinė technika, ėjimas, kompasas, navigacija, tai lyg ir tą turėčiau mokėt, bet, vat, pavyzdžiui, už vakar buvo miške, pradėjo lyt, kažkaip peršlapo telefonas, visiškai nepasiruošęs buvau, ir tas irgi dažnai būdavo važiuojant, kad mes nebūdavom labai profesionalus ten, ta prasme, iki tokio lygmens, kad tas vaelis siras, jisai mūsų maitino snikersais, nes mes kažkaip per mažai maisto paėmėm. Mes ten laukiam pasieniečių greitosius kelias valandas ir tada jisai sakė, jūs gal alkani ir ištraka kažkur iš kišenės du snikerus mus pavaišino. Po to mes į ligoninį lankėm Vilniuje, tai jam gražinom tos snikerus dar su procentais dar papildomus snikersų pridėjom. Jo, kažkaip būna jausmas, kad kai aš galvoju, nu nežinau, jeigu šiaip būna liūdna ar kažkaip, tada toks būna jausmas, kad pagalvoju apie tos žmonės, kuriam padėjau ir kažkaip šypsausi. Tai toks, gal šia visam gyvenimui liks toks jausmas, galvoti apie jos, kaip jiems sekasi dabar, kartais nuo karto parašyti ir elementariai pagalvojus apie jos, pasidaro geriau. Tai tas ryšys kažkoks nuo to kelių minučių ar suvalandžio susitikimo su žmonėm išlieka. Jis toks vieną kartą gyvenime.